Birželio 14-osios, tremčių pradžios 70-mečio bei gedulo ir vilties dienos paminėjimas prasidėjo Ažuolpamūšėje, buvusios pradžios mokyklos kieme. Lietuvos šviesuolių tragiškus likimus simbolizuoja šalia senosios Ažuolpamūšės mokyklos rymantis koplytstulpis, pastatytas mokytojui tremtiniui Jonui Janušoniui atminti. Ąžuolo skulptūroje durtuvas perskiria tai, kas atrodytų neperskiriama – mokytoja ir mokiniai. Tylos minute buvo pagerbti tremtyje ir lageriuose žuvę Pasvalio krašto ir visos Lietuvos mokytojai. Krinčino parapijos klebonas Algimantas Petkūnas visus pakvietė pasimelsti už žuvusiuosius. Savo pirmuosius metus pradžios mokykloje prisiminė renginio iniciatorė gydytoja docentė Genovaitė Jusaitienė. Kada mes 41 metų birželio 12 dieną išlaikė 4 skyrių egzaminus, 14 dienos rytą pasipuošę skubiniai atbėgom iš vienkinių, iš papivesių, paiešmenės, Raubonių, Ažuolpamūšio čia, į šitą mokyklą, radome tik atdaras duris, išmėtytas knygas ir gailiai raudančią mokytoją Kupinskaitę. Tai buvo 1941 birželio 14 diena, kuri į vaikiškas mūsų širdis įnešė skausmą, įnešė baimę ir visišką netikrumą mūsų ir mūsų tėvų gyvenime. Mokytojas Janušonis tai buvo didžios dvasios žmogus. Mokytojas Jonas Janušonis 1926-aisiais įkūrė Ažuolpamūšės mokyklą, į kurią subėga papivesių, paiešmenių, juodmacės ir raubonių vaikai. Kiekvieną vasarą per atostogas mokytojas keldavo savo kvalifikaciją. Ir kad mūsų krašto žmonės, paprasti kaimo žmonės, išmoktų ir išmokytų jų vaikus, jis įsisavina bitininkystės, sodininkystės, daržininkystės, veterinarijos pagrindus, išmoksta ritmiką, tautinius šokius ir visą tą atsineša į kūriamą naujai 1926 metais Ažuolpamūšės mokyklą. Iš pradžių mokinių buvo nedaug, būdavo tik berniukai, mergaičių, skaitė, kad mergaitė mokslas nebūtinas, kaimo žmonės. Po to jau 41 metais čia buvo apie 100 mokinių. 1941 metų birželio 14 rytą mokytojas Jonas Janušonis buvo ištremtas. Vietoj mokyklos baigimo pažymėjimų įteikimo šventės vaikai rado atplėštas mokyklos duris, sujauktas klases, išsvaidytas mokytojo knygas ir verkiančią jos sužadėtinę mokytoją Liuciją Kupinskaitę. Mokytoja Joną Janušonį, buvusi jo mokinė docentė Genovaitė Jusaitienė, vėl susitiko 1958-aisiais, prieš porą metų grįžusi iš tremties. Tremčių pradžios 70-mečio paminėjime dalyvavęs rajono meras Gintautas Gegužinskas šią dieną pavadino ypatingai skaudžia, kadangi netekome trečdalio savo tautos. Iš tikrųjų, šiandien birželio 14-oji ypatinga diena Lietuvos istorijoje, juk per visas okupacijas trečdalis mūsų tautos buvo išvežti į Sibirą, pasitraukė į vakarus, žuvo čia Lietuvoje. Mes to nematėme, nepatyrėme, todėl šiandien klausant atsiminimus, prisiminimus, kažkaip sunku net įsivaizduoti, kad gali ateiti į mokyklą, išvežti mokytoją, palikti vaikus be nieko, bet tai buvo. Tai mūsų tautos istorija, tai mūsų patirtis. Ir vieno tik tai norėtųsi. Kažtai stovėme prie Via Baltikos kelių, kuris jungia Europą su Lietuva. Kad šito keliu niekada neįtų okupantai, kad niekada neišvežtų mūsų žmonių ten iš Pasvalio geležinkelio stoties, kur šiandien vakarė irgi bus minėjimas. Kad nereikėtų liūdėsi prisiminti tų pačių geriausių mūsų tautos sūnų ir dukterų. Ačiū visiems, kad esame čia, nes prisimindami dalelę, prisimename ir visus
mūsų tautos istorijos vingis. Senosios Ąžuolpamūšės mokyklos kieme koncertavo Krinčino Antano Vienožindžio pagrindinės mokyklos mokytojų ansamblis bei Raubonių ir Diliauskų kultūros namų meno saviveiklos kolektyvai. Į vagoną daužus tremtinio galva, sudie žalios lankus ir laukai gimtieji, sudie numylėta mano Lietuva. Saviveiklos kolektyvus keitė Paiešmenių pagrindinės mokyklos vaikai ir jų vadovė Daiva Adamkavičienė. Renginyje dalyvavo buvęs Ąžuolpamūšės mokyklos mokinys Zenonas Nistelis. Būtent jam kilo mintis prie mokyklos pastatyti koplytstulpį. Šią idėją įkūnijo tautodailininkai Pranas Janulevičius ir Vytautas Gudonis. Noriu vieną trumpą tokį epizodą prisiminti apie mokytoją Joną Janušonį, koks jis buvo talentingas ir subtilus pedagogas. Vieną kartą buvo užduota dailyraščio į namus ir man tą dailyraštį labai gražiai parašė brolis gimnazistas. Ir aš dabar atnešiau ir pateikiau tą dailyraščio darbą mokytojui ir mokytis klausė, kas tau parašė. Sakau, čia aš parašiau. Jis dar kartą paklausė, kas parašė. Sako, aš pasakyk jausi man. Nu kaip jausi pasakyti, nepasakysi teisybės. Tai aš pasakiau, sako, tai jo brolis parašė. Tai va toks labai nenorėjo mane susarmadinti prieš visą klasę, kad tu, kaip sakyti, ne savo darbą pristatei. Birželio 14-osios, tremčių pradžios 70-mečio bei Gedulo ir Vilties dienos paminėjimas tęsiasi kryžių slėnyje. Iš mano prisiminimų aš norėčiau tik tai paminėti tokį atvejį, kai mus vežė, kai mes čia važiavom per Pasvalį. Mačiau, kad tokia moteriškė lėkė prie mūsų vežimo, o mus vežė nuosavais arkliais ir nuosavų vežimu. Matyt, tie, kurie vežė, jie neturėjo transporto. Pribėgo ir įmetė mums į vežimą tokį daiktą. Pasirodo, tai buvo Pasvalio siuvėja, kuriai buvo užsakytas mano broliui pasiūt paltukas. Tai mama daug kartų sakė, va, paltelis yra, bet už darbą tai aš nesumokėjau, sako. Na ir tas paltelis ir mane gelbėjo, kada brolis jau išaugo iš jo, tai gelbėjo jis ir mane. Aš jį irgi ten sunešiojau. Po susikaupimo valandos kryžių slėnyje, Pasvalio Švento Jono Krikštytojo bažnyčioje kunigas Modestas Juodvalkis aukojo šventas mišes už mirusius tremtinius ir politinius kalinius bei žuvusius Lietuvos laisvės gynėjus. Po šventų mišių renginys tęsėsi skverelyje prie buvusios Pasvalio geležinkelio stoties. Renginyje dalyvavusi mokytoja tremtinė Regina Trepekūnienė išvardino tragišką pirmųjų tremimų statistiką. Tikslus pirmųjų masinių tremimų skaičius nėra žinomas, bet istorinėje literatūroje skaičiai 17-18 tūkstančių, o kai kur sutinkame ir 20 tūkstančių. Šiandien Seimo rūmose kalboje girdėjau,
mokslininkas sakant, kad vis dėlto bus patikslinti visų tų masinių trėmimų žmonių skaičiai. Tai labai sunku padaryti, nes dėl daugelio priežasčių, nes nėra dokumentų, jie yra, aišku, kad sunaikinti kaip įrodymai. Iš to skaičiaus pirmojo masinio trėmimo savaitės 6000 ir daugiau tai buvo vaikų iki 16 metų amžiaus. Turima statistika byloja, kad nuo 1941 metų birželio 14-osios iki karo pradžios iš Lietuvos buvo ištremta 17-18 tūkstančių išsilavinusių šviesiausių šalies žmonių. Ta diena Pasvalio geležinkelio stotyje į gyvulinius vagonus buvo sugrūsta visa Šilkarskių šeima – tėvai ir trys jų atžalos. Viena iš jų – Marija Šilkarskytė Jasiūnienė – dabar gyveno Pasvalyje. Jos prisiminimai yra sudėti Romualdo Baltučio sudarytoje knygoje Sibiro Alma Mater. Pirmieji mano universitetai Sibire. Sulaukėme 1942 metų rugsėjo. Reikia mokytis. Su broliu apsevę iš beržo vyžų nupintom, iš beržo žievių nupintom vyžom. Su pirmuoju sąsviniu iš beržo tošies pasipuošasi gražia iš maišo pasiūta suknelė, kuri dainai tipo prie mano talijos. Su kaspinėliu kasuose pirmą kartą praveriu antros klasės duris. Tai pirmasis mano universitetas Vorošilovo kaimo mokykla. Nelabai draugiškai mūsų lietuvių vaikus sutiko rusai. Jie mums reikalavo kalbėti rusiškai, bet mes nemokėjom tos didžiosios jų kalbos dar. Neretai jie mus pavaišindavo dilgelius, smūgės per nuogas blauzdas ir žvyro sauja į akis. Bet visa tai ištvėrėm. Tremčių pradžios 70-mečio bei gedulo ir vilties dienos paminėjimo renginyje skverelėje prie buvusios geležinkelio stoties koncertavo Pasvalio tremtinių ir politinių kalinių choras. Pasvalio krašto muziejaus antrame aukšte buvo atidaryta paroda, skirta šviesaus atminimo rankinio treneriui, dideliam šios sporto šakos entuziastui Aivarui Daugiui atminti. Treneriui rankinis buvo daugiau negu vien tik sporto šaka. Apie tai liudija muziejoje eksponuojamos įvairių turnyrų taurės, diplomai bei fotografijos. Aivaro Daugio treniruojama Pasvalios Valios merginų komanda 2 metus iš eilės iškovojo Lietuvos moterų rankinio lygos bronzos medalius. Parodos atidarimo metu Pasvalio krašto muziejaus direktorė, rajono meras Gintautas Gegužinskas ir trenerio bičiuliai prisiminė trumpą, tačiau prasmingą jo gyvenimo kelią. Parodos atidarime Pasvalio krašto muziejuje lankėsi Lietuvos rankinio teisėjų asociacijos prezidentas, tarptautinės kategorijos teisėjas Grigorijos Gutermanas. Aš norėčiau pasakyti, kad Aivaras buvo ne tik geras treneris, tai čia be abejonės žmogus, kuris vadovavo Lietuvos čempionų komandoms, kuris išaugino žmonės iki Lietuvos nacionalinės rinktinės lygio, kuris treniravo kartu su kolegų, kurie yra čia į Lietuvos jaunimo rinktinę. Ir buvo kitų komandų ir treneris. Bet jisai pasižymėjo dar kaip teisėjas. Ir čia pasižymėjo ne to, kad jisai prasimušė labai aukštai. Jisai pasižymėjo to, kad buvo labai sažiningas, doras, geros dušės žmogus. Ir niekada nepiknadžiavo savo teisėjų padėtimi. Su visai surasdavo bendrą kalbą, nesikabinėdavo prie smulkmenų. Tikrai parodė save kaip tikras, geras, doras žmogus. Čia yra, man atrodo, svarbiausia, kad mes jį galime atsiminti kaip patikimą draugą, kaip gerą darbuotoją, puikų darbuotoją, reikia pasakyti.
Ir tikrai man buvo didelis smūgis, kada aš sužinojau apie šią nelaimę. Labai gaila, kad tokie jauni žmonės, kurie galėtų duoti mums dar kažką, daugiau, mums ir savo, išeina iš gyvenimo. Parodos parengimu rūpinosi Pasvalio krašto muziejaus muziejininkė Bronislava Lapinskaitė. Šią parodą muziejuje bus galima apžiūrėti iki Liepos pabaigos. Iš praėjusios parodos mes palikome vienintelį eksponatą, tai yra trispalvė. Ta trispalvė taip pat labai simboliškas dalykas, nes tai yra Lietuva, simboliai Lietuvos buvo Aivarui netuščia žodis, tai jam buvo brangu. O kad ta paroda atsirado, tai pirma mintis kilo mūsų darbuotojai Romai. Tai yra rankininkės Justinos mamai, pačiai buvusiai rankininkiai. Bet kad mes čia turėjom tiek daug sudėti ir kad mes tai kažką parodom, tai esam dėkingi labai daug kam, labai daug žmonių mums padėjo. Nes muziejuje yra vienas kitas eksponatas sportui skirtas, bet tikimės, kad vat, po šitos parodos jų atsiras daugiau, jūs galbūt pamatė, kad kažko trūksta, kažką turit, atnešit mums, mes papildysim ar kopijas pasidarysim. Renginyje dalyvavęs Pasvalio rajono savivaldybės tarybos narys Vilhelminas Janušonis šviesaus atminimo trenerį Aivarą Daugį prisiminė dar iš mokyklos laikų. Kai kas Pasvalį galvoja, kad aš irgi buvus rankinis, iš tikrųjų nežaidžiu ne vienas minutės rankinė. Gal tik tiek pasakyti jaunimu, kad žinotų, kiek seniau buvo rankinis populiarus, tai kai aš atėjo pasavė daug prašyti skambų prie rankinį, pasakė, kad nebėra vietų, pagalavo vietų. Tai va, tai toks mano įstrengtis. Mokykloje, mano auklėtinių tarpe, merginos buvo ten gal 4 ar 5, nebeatsimenu, žaidė rankinį, tai Aivaras atidavė mokykloje, žiūrėdavo, kaip jos mokas, kaip ar gerai elgės, kad žodžiu, ar ten. Paskui Viliai, iš kurios mokės, jis ir bendravo, nueidavo ir aš palaikydavau kompaniją, žiūrėdavo, ar jos grįžta į merginos. Ar ten žodžiu buvo, jis iš tikrųjų merginos mylėja, buvo kaip tėvas, kada tikra tėva nėra, jis toliau yra taip. Prisiminimų popietėje kalbėjusi Pasvalio pagrindinės mokyklos Lėvuo mokytoja Jurita Višniauskienė prisiminė trenerio Aivaro Daugio rūpestingumą, treniruojant ne tik jos dukrą, bet ir kitas mergaitės. Pasvalio rajono savivaldybės tarybos narys Aleksas Varvuolis kalbėjo apie trenerio Aivaro Daugio sportininkų klasę, kurioje kartu mokėsi ir jo sūnus. Pasvalio krašto muziejuje veikiančioje parodoje galima pavartyti ir asmeninio albumo nuotraukų. Jose ir kelių kartų daugiau šeimos nariai, ir vestuvinės nuotraukos, bei įamžinti svarbiausi gyvenimo įvykiai. Atminimo renginys nesibaigė parodos Pasvalio krašto muziejuje atidarimu. Tradicinis Pasvalio rankinio festivalis, vykęs kitą dieną, šiemet buvo pavadintas jo sumanytojo ir iniciatoriaus Aivaro Daugio atminimo festivaliu. Tai bus tarsi trenerio prasmingų darbų tęsinys. 21 metus Pasvalyje vykstantis festivalis yra unikalus sporto reiškinys ne tik Lietuvoje. Jis yra įtrauktas į Europos rankinio federacijos sporto renginių grafiką. Rankinio festivalyje rungiasi 25 komandos iš Panevėžio, Šiaulių, Tauragės, Zarasų, Molėtų, Tervetės, Ludzos ir Pasvalio. Rankinio festivalį šiemet organizavo rankinio klubai Svalia, Ryklys bei gimnazijos sporto klubas Klarus.